gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda, bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas, vienas laukia ne karys, bet jei mastai tu ir vienas, nuveiksi daugiau. Daug temų susikaupė per pastarąsias kelias dienas. Ir vat važiuojant, nori, nenori, įsijungiu radiją ir tenka pasiklausyti kokių nors žinių. Tai per ruskąją radiją, neišimtis irgi. Mala ir mala šūda apie tą COVID, apie tos galimybių pasus, apie tai, kad nuo šiandien, pirmadienio, tai 16 rugpjūčio dienos, įvedamas kažkoks pereinamasis laikotarpis, kai visi biznesmenai galės išbandyt, kaip veikia tie galimybių pasai ant tų avinų, kurie ateis su tais pasais. Aš taip suprantu, kad čia toks panašus variantas, kai anksčiau nacijai versdavo žydus klijuotis tas geltonas žvaigždės, kad galima būtų atskirti, ant ko galima jau to, ant ko jau tik palieka. Vyksta kažkokia segregacija, skirstimas į pasinius ir nepasinius. Norėčiau primint, kad jeigu tu esi vyras, moteris, žmogus, gyvas žmogus, tai tau jau vien pagal prigimtinę teisę, tau gimus, jau tu įgijai teisę, tiesiai be jokių tarpininkų iš to, kuris tave sukūrė, čia patalpino į tą avatarą. Laisvai judėt, laisvai kalbėt, laisvai reikšt mintis, laisvai galvot, ką tu nori. Ir tavo teisės baigėsi tik ten, kur prasideda kitų teisės. Bet, ta prasme, jeigu kažkokie, nu, tiesiai šviesiai, pasakykim, debilai, daunai, pradėjo reikšti mintis ir pumpuoti tokią temą, kad tas dauniškumas ir debiliškumas tai jau yra kaip ir norma, kaip ir įstatymą įtvirtintą normą, įstatymo kabutėse, nes tos įstatymus irgi leidžia tie patys daunai ir debilai susirinkę ten prie to lovio. Tai jūs turit pilną teisę, neužmiršt bent jau, kad prigimtinės teisės niekas iš jūsų negali atimti. Visų tų prigimtinių teisių, kokias įgyja žmogus gimdamas čia, šioje žemėje, šiame avatare, dušę ateidama į tą kūną. Ir joks ten retadantis Eltono brolis ar dar koks nors ten aukštas ir gražus, kuris mandagiai tyli, pratyli, tai reiškia nebyliai sutinka su visais tais rengimais, neturi teisės jums suvaržyti tų prigimtinių žmogaus, vyrų ir moterų teisų. O tam, jeigu jūs pasiduodat tam, tai reiškia jūs automatiškai pripažįstat tų debilų ir dauniukų viršenybę, jums paklūstat kaip kokie vinai, savarankiškai atiduodami sprendimų teisę už jūs pačius. Tai tada nėra ko kaltinti ir nėra ko pykti ant manęs, kad aš jūs taip pat žiūriu kaip į bandomenę ir traukiu per dantį. Nu, įmesdamas, sakykim, tokią riebę dozę, sarkazmą, jau kaip pasūdau, tai pasūdau. Taip kad nesivaipykit. Maskės užsidėjusiai, pasiskiepijusiai ir tų galimybių pasų prisivalgiusiai. Jeigu jums reikalingas įrodymas kažkoks, kad jūs ten įrodytumėt kažkam, kad jūs turite tam tikras teisės, jums neužtenka galvos ir savo iškalbos, nu tai reiškia, jūs į šį pasaulį atėjot avies vaidmenį. Faktas. Pala, stabdyk arklius, stabdyk. Jeigu tu užsukęs į šį kanalą, vis dar nesupratai, kuo skiriasi capitis de minutio minima nuo capitis de minutio medija ir capitis de minutio maxima, ir neskiri, kuo skiriasi pilietis, asmuo, gyventojas nuo žmogaus, tai tau iš viso nėra čia ko po mano kanalą slampinėti, šliaužiant ir atsižyminėti ant kiekvieno kampo patvariui. Palydėt ar vartus pats susirasi? Nu, vartus į savo aptvarą. Pas mane atviras kiemas, jeigu ką. Sveiki, gyvieji žmonės, vyrai ir moterės. Kaip matot, aš čia esu viename mieste ir nežiūrinti tai, kad aš pats jūs mokau, kaip pasigaminti lankus iš parankinių priemonių, turint vien tik tai peilį. Aš šiandien atvykau ir nedarbo metu, man smagu sutiko mane leisti, nupirkau, įsigijau, nu, čia ne rankų galbūt gamybos, bet tokį lanką ir strėlių krūvą. Norėčiau pareklamuoti, kas tingėsi drožti strėlių, čia labai nebrangiai, užrašą matysit apačioj.
kur ir kaip įsigyti. Sėkmės visiems!